25 anni fa, il 9 novembre 1989, cadeva il muro di Berlino, Prieš 25 metus, 1989 lapkričio 9-ąją, sugriuvo Berlyno siena, kuri ilgą laiką dalino miestą į dvi dalis ir buvo Europos ir viso pasaulio ideologinio padalinimo simbolis. Griuvimas buvo staigus, bet jis buvo įmanomas ilgų ir sunkių daugelio žmonių pastangų dėka. Jie kovojo, meldėsi, kentėjo, kai kurie paukojo gyvybę. Svarbų vaidmenį suvaidino šventasis popiežius Jonas Paulius II. Preghiamo perché con l'aiuto del Signore e la collaborazione di tutti gli uomini di buona volontà si diffonda sempre più. Melskimės, kad viešpačiui padedant ir visiems geros valios žmonėms bendradarbiaujant, vis labiau plistų susitikimo kultūra, galinti nugriauti visas pasaulį dar dalinančias sienas, ir kad nekalti žmonės daugiau nebūtų persekiojami ar net žudomi dėl savo įsitikinimų ir dėl religijos. Kur pastatytos sienos, ten širdys susidariusios. Reikia ne sienų, bet tiltų. Dove c'è un muro, c'è chiusura di cuore. Servono ponti, non muri.